Alytaus miesto savivaldybės taryba priėmė naują tvarkos ir švaros taisyklių redakciją, pagal kurią gatvėse, prie daugiabučių namų esančiose stovėjimo aikštelėse, draudžiama laikyti komercinius automobilius. Į šią kategoriją patenka ir krovininiai mikroautobusai, ir keleiviniai, jei juose daugiau nei 8 sėdimos vietos, puspriekabės ir priekabos. Jeigu tokios mašinos trukdo gatvių priežiūrai, jos gali būti nuvilktos. Tai yra pirmiausia mikroautobusai žmonėms, keleiviams vežti, tai yra daugiau negu 8 sėdimos vietos plus vairuotojas. Dabar kiti kroviniams gabenti mikroautobusai, tai yra, kurie yra 3,5 tonos ir tai yra komerciniai automobiliai. Na, jeigu, tarkim, populiarus liaudyje Volkswagen Transporter iki 3,5 tonos, ar jisai gali stovėti iki mūsų? Tai tikrai ne, nes tai yra komercinis, kaip ir automobilis, krovinių pervežimui. Tai jisai jau papuola į N1 kategoriją ir jis jau negali būti laikomas automobilių stovėjimo vietose, kimuose ir bendro naudojimo keliuose. Dar tada patikslinkit situaciją, jeigu, pavyzdžiui, žmogus turi mikroautobusą iki 3,5 tonos ir jį naudoja kaip įprastą transporto priemonę, ar jisai tuomet gali laikyti prie daugiabučio, ar jau ne? Tai tikrai ne, nes tai nėra numatyta, tai ar asmeniniam, ar komerciniam tikslam, tai yra automobilis priskirtas tai tikrai kategorijai ir jisai yra didelis, didelių gabaritų, jisai tikrai tokie automobiliai užstato aikšteles. Sprendimą Alytaus politikai priėmė, mat daugiabučių aikštelėse tokios mašinos užima daugiau vietos nei lengvieji automobiliai. Pirmiausia, aišku, tokie automobiliai turėtų būti statomi įmonių aikštelėse, kimuose ir pramonės rajonas yra. Tai negali tikrai tokie automobiliai stovėti bendro naudojimo aikštelėse. Tuo labiau, jeigu aikštelės yra rezervuotos, įrengtos bendrijos su daliniu savivaldybės prisidėjimu, tai tikrai jie neturi nei leidimų tokie automobiliai statyti tokiose aikštelėse. Ir daug yra pasipiktinimo, kad laiko tokie asmenys ir savo krovininius automobilius įmonių ir savo asmeninius automobilius, taip užstatydami dalį aikštelių. Alytaus miesto savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus vedėjas Rytis Vitkauskas sako, jog naujos tvarkos tikslas – didesnės mašinas patraukti iš daugiabučių kimų ir miesto gatvių, kad po darbo grįžę miestiečiai nesusidurtų su parkavimo problemomis. 2 mėnesius įspėjimus dalyje Alytaus miesto savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus darbuotojai pamatė, kad ne visi tokių transporto priemonių savininkai geranoriškai laikosi naujos tvarkos, o po įspėjimų mikroautobusų savininkai pradėjo statyti savo mašinas kitose vietose. Todėl viešosios tvarkos skyrius kartu su policija pažeidėjus pradėjo bausti. Pirmus mėnesius iki naujų metų darėme prevencinės priemonės, tai buvo dedami informaciniai pranešimai tokių automobilių savininkams už valytuvų. Įspėjami buvo vairuotojai ir supažindinami su nauja ta atsiradusia tvarka, bet situacija nelabai keitėsi ir jau nuo šių metų sausio pirmos tokie pažeidėjai, vairuotojai dabar fiksuojami ir bus surašomi administracinio pažeidimo protokolai. Šiuo metu jau yra išrašyti 2 tokie protokolai. Dienos metu bausti neketinama. Mat tokius mikroautobusus dažnai naudoja statybininkai, aptarnaujantis transportas ar pietauti grįžę žmonės. Patikrinimai atliekami su policijos pagalba, tai ir policija padeda, tai tokie automobiliai fiksuojami vėlai vakare, net ir naktimis, tai ne, tai tikrai nėra tikslas nubausti vairuotoją, kuris parvažiavo į namus papietauti ar pavakarieniauti. Tai yra, kurie laiko nulatos per naktis ir savaitgaliais tuos automobilius bendrose aikštelėse. Už tvarkymo ir švaros taisyklių pažeidimus gresia bauda nuo 20 iki 140 eurų, o už pakartotinį nuo 140 iki 600 eurų. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.